pirmiausiai tai kamuoliuką pagavo sūnus, kaip ir minėjau. Tik tai mes užpildėme įstatymus, tai savo tvarką darėme. Įvyko antras rungtynės, kad tai du žmonės tik tai prie tiesos buvo. O galiausiai tai sužinojau gale rungtynės, kad tai įstatymas buvo mano teisingas. Didžioji dalis žmonių klydo rinkdamiesi Vytį, o ne Žalgirio komandą kaip nugalėtoją. Kaip jums kilo mintis pasirinkti visgi Žalgirį? Kilo mintis ta, kad Žalgiris atvažiavo su papildomu bagažu savo. Tai tokia ir mintis buvo. Tai jaučiau, kad galėjo laimėti. O antram pusfinalyje kodėl Klaipėda? Klaipėda taip pat su dvejais atvažiavo. Koks tas jausmas ateiti rungtynės be jokios minties, kad gali kažką laimėti ir išvažiuoti su mašina? Tai jausmas, tai dar negaliu pasakyti, koks jausmas. Super.